Lytis nesvarbu. Sveiki žinių radijo klausytojai, su jumis Giedrė Valavičiūtė ir laida Dydis nesvarbu. Mūsų laidos galima ne tik klausyti, bet ir žiūrėti ją žinių radijo interneto svetainė žiniųradijas.lt, o taip pat ir išmaniuoju telefonu per specialią žinių radijo mobiliją aplikaciją. Šiandien mes kalbėsime gan populiarią temą, ypač vasarą jinai tampa populiari, tai yra bėgimas. Ir kalbinu bėgimo entuziastą, mylėtoją ir influencerį, galiu tai pasakyti? Čia turbūt geriausias apibūdinimas. Dalių Pavlikovičių, arba kitaip geriau visiems žinoma, kaip Neko Runners įkūrėja. Visiškai, tiesa? Visiškai. Tai Daliau, kas yra tas Neko? Neko? Galbūt po pirmų metų, kai įkūrėjau Neko Runners, keletas žmonių pribėgo po manęs, pačiau po metų jau to laiko ir pribėgo ir taip sako, ha, o mes įsiaišinom, kas kitas yra Neko iš tikrųjų. Tai žmonės matyti metus laiko ten googlino, ieškojo, kas tai yra, bet teoriškai tai reikia vesti į Google, į translate, ne, kas yra Neko, tai japoniškas žodis, kuris reiškia katė, katinas. Tai vat, tokia ta didžiulė paslaptis, ne, buvo, kad tai tiesiog japoniškas žodis. Kaip kartais atrodo, kur ieško mokslų ten, kur tiesiog paprasti dalykai slypi, tiesa? Visiškai teisingai, ta prasme, tai paprastas dalykas, tai yra, jeigu taip pasigilkime ją į praeitį, tai mano pravardė, sakykime, nuo 16 metų ir, na jau va, 15 metų grubiai, sakykime, jau jinai, ta pravardė niekur nedingo, netrodo vaikiška, kad žmonės turi pravardės, tai mokyklo universitete jos dingsta, pas man jinai nedingo ir mano pravardė tapo klubo vardu, tai simboliškai ir smagu. O kaip tu vaikystėje pravardė, tai čia buvo iš geros pusės pravardė, ar buvo, ar čia toksai, kur išsivystė? O, pažiūrėkime, tikriausiai iš tam dalykų netgi yra trys dalykai. Pirmas, tai kad klausiausi japoniškos muzikos, tai japoniška, tai jau pirmas dalykas, japonų kalba. Antras dalykas, žmonės mane žinojo kaip kartais tokį šiek tiek labiau atsiskyrusį žmogų, kuris ateina į mokyklą, uždės kapišoną, pasieniruotės, klausosi muzikos, pamoka prasideda, nusėmė kapišoną, nusėmė ausinės, pamoka baigėsi vėl atgal ir išinį kažkur. Ir tai čia tas antras dalykas, tai toks katiniškumas. Trečias dalykas, jeigu tektų rinktis gyvūną, kuris man patinka, tai čia be jokios abejonės katinas, katė. Tai Japonija, katinas, vienišas, filmukas toks būdavo Mauglis, ne, kur ten katinas vaikščiodavo, kur nori vienas. Tai taip ir susidėliojo, kad juodas katinas kūro Neko, tas kūro juodas buvo išmestas ir liko Neko ir kaip aš kažką sakiau, žmonėms pasakiau, kad kai kas netgi nežinodavo mano vardo tikro, ne, visi Neko, tai va taip, taip tas Neko ir gyvena dabar. O užsiminiai, kad jau mokykloje pradėjai sportuoti, tai ar tas bėgimas buvo tavo toksai kaip galimybė tau pabūti vienam, ar tu kaip atsidūrei bėgime? Ar sporte? Sporte atsidūriau iš to tikriausiai nuo, net netikriausiai iš tikrųjų atsidūriau nuo rankinio. Bandžiau žaisti rankinį, man labai patiko. Čia buvo kokia 5-6 klasė. Bet patiko tol, kol buvo mano mokykloje treniruotės. Treniruotės perkėlė visiškai kitą Vilniaus galą, esu vilnietis, tai iš savanorių važinėti iki Minties gatvės būdavo vakarais, apie 7-8, 5-okui, na, toli, tėvai ne, ir rankinis mano baigėsi. Baigėsi tiesa Vilniaus miesto komandos karjerą. Ir gal po kokių kitų metų būna mokyklose tos visos varžybos. Ten drąsus stiprus vykrus visokie, ten lengvo atletika, teik prabėgti, ten ratuką, du, šuolis į tolį. Už mokyklą startavau, viena iš trenerių pamatė, po varžybų pribėgo, davė savo vizitinę, sako, nuo pirmanio važiuojam. Tai vat, kai pradėjom sportuoti, tai vat, jau taip ir... O tu atsimeni, ką tu prisimeni? Ar atsimeni, kokios buvo to pirmos mintis, kai tu pradėjai tą sporto šaką, bėgimą patį? Tau, nes tu buvai jaunas, tiesa, kiek tau metų buvo? Aš pradėjau, jeigu taip įsireiškus terminai, senas. Tai turbūt realiai pradėjau 6-7 gal net klasėj. Paskui, kadangi manęs tai visiškai neužkabino, po pusmečio mečiau. Ir tik tai gal grįžau kokių 16 metų, 15 jau taip. O kaip čia gavas, kad metėjai ir po to vėl grįžai? Ar nebuvo taip, kad, ne, už šitą bandžiau, tikrai neįsiu atgal?
gavosi taip, kad nebuvo įdomu. Realiai, na, ką ten vaikui, paaugliui, daug įdomiau būti su draugais, ar ten dar kažką veikti, su 15 metų, tai galima tikrai daug įdomių dalykų veikti gyvenime. O, nu, ta lengvoja atletika, nu, tai ten bėgioji manėžę ratais, šuoliuoji tą tolį, vaikštai barjerus, nu, ten kažką pabėgioji sunku, neperspektyvų, aprangų gražių neturi, ten, nu, su žodžiu, nieko neturi. Niekas nežino, ką tu darai gyvenime, jeigu pasakai draugam, kad tu sportuoji, bėgioji, tai čia ką, tu keistas kažkoks. Na, ir toksai dalykas, na, tai ne, gal net neprestižiškai, jeigu dabar paimkime tai pamaščius. Ir jeigu ta antra dalis, kodėl grįžau, irgi nežinau. Galbūt pritrūko. Tikrai turėjau labai įdomią trenerę, va, tai žodis įdomi man labiausiai būtų ir patinka. Na, ir profesionalis dabar treniruojatis. Bet labiau gal patiko įdomi žodis, nes labai turėdavome įdomių temų. Įvairių, paskui pakalbėdavom, diskutuodavom, ta prasme, likdavom, netgi tikrai būdavo taip, kad lieki po treniruotės, ten baigėsi treniruoti kokią pusę 8, iki 9 trenerė kalbėsi apie gyvenimą, apie bet ką. Tai buvo tikrai tas įdomus. Ir tas kabino. Antras dalykas, kuris taip užkabino kabutėse, sakykime, turėjau labai gerą partnerį treniruotėse. Na, ir žinot, atsiranda konkurencija. Jis bėga greičiau, aš bėgu, aš esu ištvermingesnis, na, ir tokios treniruotės, ne, lenktynės atsirado. Aš ten greičiau galiu tą stipriau padaryti, tą, nu, ir mes taip lenktyniavom. Jis metais jaunesnis, tai man reikia nepasiduoti. Na, ir turbūt, va, tas toksai, va, motyvacija šalia esančio žmogaus, kuris, na, trenerė, motyvuojantį buvo įdomi. Na, ir kolega. O kokiu dar esi išbandęs sporto šakų, va, kol visiškai krita į bėgimą? Tik tai visiškai šita. Rankinis 1,5 metų, tai sakau, va, tu irgi tiesiog buvo, atvežiavo treneris, pabandėm žaisti, patiko komandinis sportas. Išbandžiau lengvą atletiką ir tuo viskas ir pasibaigė. Bet rankinis yra pakankamai komandiškas sportas, tiesa? Visiškai. Bet kai tau, kiek ten, 12 metų kokių, tu apie nieką negalvoji, tu gauni tą kamulį arba pasu, arba meti į vartus, arba giniesi, tai ten ne apie taktikas, apie nieką dar tikrai nebuvo kalbos, ta prasme, aš va dabar, va, kai čia buvo žaidė Lietuviai, Lietuva, Norvegija, po daugybės, nu čia tikrai vos ne 20-mečio, nu jau pažiūrėti, kaip atrodo tas rankinis, tada tu pajutai, aha, gitenės pasisakydavo, kad reikia sulenktų kojų ten kažką daryti, bet kai tau 12, 11 metų, tau reikia žaisti. Ta prasme, žaisti tą tikrąją prasme, o ne sportuoti žaidimą, tai sakykime taip. Bet iš principo tik kita idėja, kad sportas formuoja asmenybę. Visiškai. Ta prasme, čia jau tikriausiai net ne 100%, o visas 1000 arba tiek, kiek reikia. Tai toks, koks aš šiandien esu ir žmonės, kuriuos pažįstu ir žinau, kokie jie yra, tai tikrai, sakykime, sporto dėka. Tai nuo tos pačios rutinos, pripratimo, sakykime, prie monotonijos, prie nebijojimo darbo, prie nebijojimo fizinio krūvio, prie nebijojimo kažkokio nuovargio, dar kažko, tikslo siekimo, kas be ko, tai yra ta kalvystė, tai yra tas darbas, kuris, na, suformuoja asmenybę iš visų pusių. Tai kai kurios, sakykime, gal negi taip galime pasakyti, kad šias savybės išryškina, kažkas nuslopina, ar tu arba tampi sportininku, arba ne, sakykime, bet jeigu tu atsiduodi tam, tai tu nori, nenori, bet juo tapsi. O tai kokias savybės tavo pats asmeniškas? Tik kažką galvojas, vat, kaip tu manai, kuom bėgimas tave padarė išskirtiniu, įdomiu? Arba net ne bėgimas, nežinau, kuom, gal šiaip, kuom tu esi dalio įdomus? O gal kaip tik neįdomus? Nu, gerai, kuom tu neįdomus? Ne, jeigu taip baigim pajokavimus, o ne, sakykime, tai pirmas dalykas, nu, turbūt kalbėjimas tai nėra ta savybė, ne, kurią suformavo sportas, bet aš mėgstu labai daug kalbėti. Aš galiu kalbėti. Ir kai tu kalbi, na, sakykime, tikiuosi protingai apie sportą, kai tu turi žinias ir jas gali iškomunikuoti, tai yra turbūt tas žmonėms patinkantis dalykas, sakykime, na, būtent iš manęs. Tai ne tiek sporto faktas, tai yra tiesiog mano asmenybės dalis, kad aš turiu išsikalbėti, aš turiu pasakoti, aš mėgstu, sakykime, dažnai, nes laikai, bet dažnai būti dėmesio centre ir, na, ten paspinduliuoti tos energijos, nes laikai jos yra labai labai daug. Tai čia va tas, kas yra iš manęs. Sportas išmokė gyvenime dėliotis prioritetus, nes tu, kai sieki rezultato, tai tu reiškia, tikrai negali eiti miegoti, kada nori, tu tikrai negali valgyti to, ko nori, tas net tu gali valgyti to, ko nori, bet, na, vis tiek yra tam tikri draudimai. Yra rutina,
tau skauda, neskauda, lyja, sninga, karšta, šalta, tau yra treniruotė, tavęs laukia komanda, sakykime, tavęs laukia draugai, treneris, yra planas, tai treniruotis dieną ir tiesiog ta rutina monotonija yra ir tiesiog jinai išmoko tave paskui gyvenime, tu labai taip prasme, susidėlioti savo darbus ir kartais žmonėms būna keista, kaip aš viską suspėjau, aš bėgioju kartais 2 kartus į dieną, rašau bėgimo planus, socialinius tinkluose siautiju, esu laidoj, sakykime, ne, prieš tai dar kažką veikiau, dar turėjau 2 susitikimus, pas to eini papietauti, vakarieniauti, o seno, aš padarau, kaip jis sakė, 3 žmonių 1 dienos darbus, nes išmoksit koncentruotis į tai, ką darai, tai va čia tokia koncentracija, sakykime, tikrai yra išvystoma labai gerai, nebijojimas nuovargio, pirmas dalykas, na, tu turi, žinai, kad reikia padėti viskas ir tu net negalvoji, kad, ai, gal atidėsiu rytoj, šiandien, taškas, tą darai, na, ir turbūt, vat, Aš klausytojams priminsiu, kad mes kalbamės su bėgimo entuziastu ir vienu iš influencerių, taip vadinamų Lietuvoje, Daliumi Pavlikovičiumi. Visiškai teisingai. Bet daugumai geriau žinomų kaip Neko Runners įkūrėjų atradėjų. Arba tiesiog Neko ir tiek. Daliau, mes tu užsiminėjai apie psichologiją ir man įdomu, labai dažnai naujai ateinantys žmonės būna stipriai užsidegę. Nu, va čia dabar tai nuversiu kalnus ir tada jie pradeda treniruotis, aišku, ateina, praeina emocijos, ateina ta pastovumo, kur tu turi pastoviai dirbti ir tada nukrenta ta motyvacija. Ir kaip tu manai, kiek yra svarbu ne kiek fizinis pasiruošimas bėgime, tarkim apie bėgimą, bet kiek svarbus yra psichologinis pasiruošimas ir kaip, nuo ko prasideda visa tai? Sakykim, pirmas ir turbūt svarbiausias dalykas, kad visi nori čia ir dabar rezultato. Sakykime, tai nėra, matot, paimkime pavyzdį čia, mano arkliukas pavyzdžiai. Mes negalime pasidaryti, sakykime, kokteilio, tai tik ką, nusipirkai bananų, pieno, sakykime, dar ten kažkokių ingredientų, idėjai mikserį suplakai iš gėrį. Aš užsimaniau kokteilio, susidėjau, ko aš noriu, bam, yra. Aš noriu prabėgti ten kažką per tam tikrą laiką, ten 10, 5 km, 42, 140, nesvarbu, nimkim skaičius, nu, kažką per kažkiek laiko, ar dar kažką aplenkti kaimyną galiausiai, sakykime, taip, ar ten dar kažką. Ir aš noriu čia ir dabar, aš susidėgiau, aš vat noriu čia ir dabar, o čia taip nėra. O va čia reikia laiko. Ir čia tas pats, kas kaip lipimas, nežinau, į kokį 100-tinį aukštą, tai tu negali pradės nuo 1 aukšto, iš karto bam, ir tu 5 aukšte. Dar porą žingsnių, 15 aukštas, dar porą žingsnių, 9-5, ir tu sen, o jau viskas, rytoj 100-tinis. Ne, čia ateini, tu esi nulime. Nulinime, kai kas yra gal 1 aukšte, kai kas yra šiso minusiniam. Sakykime, kažkam dar reikia šiek tiek padirbėti, kas atsidurti ant to nulinio tiesiog. Tai yra kažkokios traumos, lygos, dar kažkas. Ir sakykime, tai yra mažys žingsniukai. Tu turi priprasti pabūti viename lygmenyje, jį pasiekus eiti antrą, trečią. Ir aš kuo sakau, kartu kuo įdomus tas ištvermės sportas. Nes aš labiausiai kalbu ne tik apie bėgimą, aš kalbu galiausiai apie ištvermės vystymą, ištvermės sporto. Tai bėgimas, dviračių sportas, sakykime, ten visi, nu, visa tai, kas gali būti susieti, žemosios sporto šakos, tai yra ištermė. Rezultatas ateina tik tai laikui kaupintis, tai yra ištermė ta kaupiasi, žinot, kaip į stiklinę lašantis vanduo. Vienas lašas, antras lašas, trečias ir ne visą laiką mes turime, sakykime, tam įtakos, kad tas lašas greičiau kristų. Tai va, o grįžtant apie tos temos, tai, sakykime, kaip tą viską vystyti, tą motyvaciją, tai kai tu nori čia ir dabar, o tau treneris pasako, kad na, va dabar metus laiko va, reikia ramiai pabėgioti, sustiprinti širdį, ar ten 2 metus, ar ten planuokim gal 3 metų kažkokį ten tarpinį rezultatą, o žmogaus akise dega, žinot, iš socialinių tinklų ta atėjusi tokia įtaka, kad va nuotraukui ten gražiai atrodo panelį bėgantis naujausią aprangą, ten besišypsinti, ten dar kažkas, kažkoks influenceris motyvuoja, kad čia ateik, just do it, ir čia viskas bus gerai, čia bus labai viskas greitai, gerai faktas, na ir tokios, žinot, viskas labai greit išbliūkšta, tu negauni čia ir dabar, tu nusivili, tu nedėdai ieškot to, kur gali gauti čia ir dabar. Tai čia, nežinau, 21 amžiaus, kad problema iš dalies yra, na, čia, kur ką visi aplinkui kalba, kad kai žmogus nori čia ir dabar, jis, na, jis negali to gauti. Tai. O kaip tada vyksta, kiek dažnai tavo patirtį, kiek atkrentančių žmonių ir kaip tu pats, ar yra kažkokių pavyzdžių, kur tau
bendravimu, kažkokiu žinių perdavimu tau parodė žmonėms, kad ne, kad tai yra ilgas procesas ir žmonės tam sutiko ir ar yra tokių? Sakykime, vat jeigu paimkime grinai vat tą mano klubą, tai dauguma žmonių vis dėlto jau ateina supratę, ko nori. Sakykime, jau yra pradėję bėgioti, jau jie kokius ten pusmetį pabėgioja ir turi savo kažkokią filosofiją ir turi įsibrėžę savo netgi tikslus. Ir netgi tikrai ten nustebino, kai ateina žmogus ir vos ne 5 metų planą padėlioja, aš noriu to, rano, ir sako, žinau, kad kartu galim pasiekti. Nu, tai jėga, vau, važiuojam. Tai čia tokių tikrai būna mažai, bet, sakykime, mano klube taip apsistojo reikalai, kad besikeičiančių žmonių beveik nėra. Jeigu ten per metus vienas, du ateina žmonės nauji, tai viskas yra tiesiog, na, galim sakyti, be didesnės kaitos. Dėl to tikrai kartais būna taip sunku žmonėms parašyti, kai jie sako, Daliu, ar gali priimti treniruotis, nu, sorry, bet neturiu vietos. Ir čia atrodo, kad va, tas influenceris čia pasikėlė, čia rašo, tokias ten motyvuoja, o paskui netreniruoja. Tai yra dėl to, kad ne, pas mane grupėje yra žmonės turintys ilgalaikių tikslų. Jiems patinka ta bendruomenė, nes labai sutampa, sakykime, mąstymas visas, nes, sakykime, jiems patinka tai, ką daro, o dabar pati motyvacija, kai tu darai vienas, eiti į lauką bėgti prie -25 žiemą. O kai dar tu žinai, kad dar be tavęs 5 žmonių irgi bėgs. Mm. Arba gali kooperuotis. Nu, tai ta motyvacija vėlgi atsiranda daug didesnė. Mm. Tai va, turbūt. Taip. Aš atsimenu, kai pirmą kartą su jums pažinau, irgi buvau tik nusipirkus sportinius bėgimo batelius ir ten davė nemokamą treniruotę pas tave. Ir aš buvau tiksla užsibrėžus pamilti bėgimą. Nes kaip ir dauguma, labai nedauguma, bet vis kalbant su kalbu su žmonėms, kur sako, ne, mokyklai bėgau, nepatiko, aš ten vis uždusdavau, bėgimas ne man. Ir aš sakau, kad pas mane irgi buvo ta pati mintis, kad ne, bėgimas ne man, aš čia turiu viršsvario, čia gal keliam blogai, bet ir šiaip labai greit padustu, ne, nepatinka man. Ir aš atsimenu, atėjau pas tave ir tu sakai, Giedre, pirma pamoka yra tokia, atsistoji ir bėgi, taip lėtai, kad galėtum kalbėti. Ir antras dalykas, net nesvarbu, ar tave lenks mamo su vežimukais, ar seneliai su lazdelėm, nepanikuok. Tiesiog bėg. Tai aš atsimenu, kad šitas patarimas mane labai užmotyvavo, tą, kad nesikelti savo kažkokių topinių tikslų, viskas atsistoju ir nubėgu 10 km ir kuo greičiau. Tai kaip manai, kokias dažniausiai klaidas padaro pradedantis ir ateinantis ir nuo ko reikėtų pradėti? Tai čia turbūt tas mokyklas siaubas visus persiekėjo. Aš ir pats prisimenu, kai ten liepdavo bėgti 7 ratus, tai yra ten 8, tai čia kažkas tokio link 3 km mokyklos tas stadionėlis yra. Tai žinot, nu, tu visą žiemą mokykloje žaidi krepšinį. Ten, nu, krepšinis per pamokas, nes tau daug niekas neįdomu. Pavasaris pas mus Lietuvoje dažniausiai būna netoks ir ankstyvas. Čia labai retas atvejis, sakykime, kiek aš pamenu savo paauglystę, mokyklos laikus, nu, tai ten, nu, sakykime, tos dar kokia 7-8 klasė, kad aš dar tik pradėjau irgi ten sportuoti, tai koks ten iš tas sportininkas, dar tik pradžia. Ir ten kokį balandžio mėnesį užšviečia tą saulę, mokytojai reikia įskaitasgi pravesti, ten šuolis į tolį iš vietos, ten į aukštį, ten rutulio stumimas, nu tie 3 km. Ir žinai, žmogus ir nėra pasiruošęs, o nesigi yra sportiški, nes, sakykime, nu, čia net natūralu, ta prasme, visi yra labai skirtingi. Bet nieks nenori turėti iš kūno kultūros 8-9, o jeigu tu esi 10-ukininkas, tai žinot, koks, nu, tai yra prestižas, tai yra spaudimas, tai yra viskas viename. Ir tu nori, nenori, turi bėgti. O, sakykime, na, o jeigu dar koks nors ten mokslas labiau motivuojantis, ir tai įsivaizduokit, kaip tas vaikas jaučiasi, kuris yra visiškai neparuoštas tam darbui, kad tam normatyvui prabėgti. Aš kur dabar negaliu komentuoti, ar tai aukštie, ar žemim tie normatyvai, nu, kad tam 10-ukui gauti, nes čia vėlgi galės būti atskira kalba. Tai aš tikiu, kad po to pragaro, sakykime, tu nieko nebenori. Žinau, čia tas pats, kas po kokio, kai tu turi kokį nors patį baisiausią pirmas skrydis, kur nors per Atlantą, ir jis yra labai baisus, ten krato, daužo tave, ten visą naktį nemiegi, ten užsupa, paskui ten grįžti, ten negali miegoti, nes laiko skirtumos. Tai tu ką apie tą skrydį pasakosi? Nesąmonė, aš neskrisiu daugiau, nenoriu skrydį, nes yra blogai. O jeigu turėtum gerą skrydį, per Atlantą, ten miegi savo, karštas kustukas, atnešė ne kavos, kai dar reikia. Jokios turbulencijos niekas nebuvo ir tiesiog taip palaipsniui ramiai tas skrydis praėjo, tai tu kitiems sakysi, o jėga, man patinka skrydis yra man. Tai čia tas pats. Tai jeigu tu ateini, pradedi bėgioti ir tu ten išbėgi ir kaip, žinot, kaip šuo paleistas nuo grinės, pasileidi, ten po 2 šviesoforų jau ten pradedi šnekėti su savimi, dūsti ir pusę rajono kaimynų girdi, kaip tu kvepuoji, nes tau yra labai sunku.
Ir tu taip vieną kartą išbėgi antrą, trečią, ketvirtą, penktą, tau nesidaro sunkiau ir... Lengviau. Ir nes, jo, nesidaro, atsiprašau, jo, lengviau. Tai kažkaip tai supranti, kad ai, gal tas bėgimas ir ne man. Nors tai kokios yra trys pagrindinės taisyklės? Ne taisyklės, bet tavo patarimai, į ką atsižvelgti, norint prisijaukinti bėgimo pradžioj? Paprastas, turbūt čia turbūt jau taip sakyti, ką aiškiai paprastas. Nu, elementarus dalykas – bėgti ramiai. Ta prasme, yra, aš sakau, atskiriu tokius dalykus kaip lengvoji atletika, tai yra sporto šaka, yra visi tie maratonai, tikslo siekimai yra šiek tiek atskiras dalykas, sekti yra lengvos dalykas, bet yra ištirmės sportas, sekti yra sportas ir yra bėgimas, tiesiog bėgimas, tai yra hobis, laisvalaikis. Tai tu, jeigu eini pabėgioti, tai reiškia, tu eini ar pamedituoti, ar dėl sveikatos, ar dar dėl kažkokių sumetimų, ta prasme, arba kad ir tos pačios mados vaikymas, viskas ok. Tai tu ir eik ir mėgaukis tuo. Tai yra, tas laikas yra skirtas tau, ar tai ten sveikatinimui, tai tu ir juo mėgaukis, kam skubėti. Mm. Čia turbūt va dar tokia mintis toptelė, tas skubėjimas, žinios, ateina iš to, kad mes pripratę visą laiką skubėti kažkur iš susitikimo į susitikimo, iš darbo į darbą, mes netgi valgom skubėdami, ta prasme, arba dar kažką darom, du darbus viename, ta prasme, valgom, žiūrim žinias ar dar kažką skaitom. Tai čia tas pats irgi žmonės nori ir bėgti, kartu kažką galvoti, arba, aha, turiu išbėgti 15 minučių, bet reikia prabėgti kažkiek kilometrų. Tai aš greit prabėgsiu, aš greit į dušą, nes ten reikia lėgti. Tai tas ir gaunasi, ne, kad mes esam tam nepasiruošę, tam greitam bėgimui. Kitas sveikatinimasis, na, pasikartosiu, turi būti toks ramus, lėtas, ir lėsime fiziologiją, tai yra sveikatai naudingas dalykas. Tai dabar padarykime trumpą pertrauką ir netrukus grįšime į laidą, kurioje kalbame su bėgimo fanu. Čia vis keičiu apie būdinimus Dalium Pavliukovičiam arba kitaip žinomu Neko Runners. Dydis nesvarbu. Tai grįžtame į studiją ir tęsime laidą. Šiandien kalbame su sporto guru. Dar vienas apibūdinimas. Bėgimo maniaku. O, jėga. Daliumi iš Neko Runners. Ir aš dar norėjau pratęsti apie tą bėgimo pradžiamokslį, kaip sakant, kaip pradedam bėgti. Kaip manai, kiek yra svarbu teorinės žinios apie bėgimą? Turbūt kiek yra svarbu... Aš tai turbūt neimčiau matuoti. Visą laiką yra teorinės žinios yra svarbu. Bet, pavyzdžiui, klausimas yra toksai pamąstymui. Ar mes visi susimąstome, prie kokios temperatūros vanduo užverda? Nu, kažkas žino, kad prie 100, sakykime, taip. O, sakykime, ar tai būtina žinoti? Nu, ne. Sakykime, tu žinai, kad reikia dėti makaronus į verdantį vandenį ir tau užtenko. Kodėl, kaip, kas, tai nėra svarbu. Su bėgimu sportu tai yra kažkas, žinot, irgi panašaus. Jeigu tai yra sveikatingumai skirtas dalykas, tai užtenka žinot, kad bėgiokit lietai, ramiai, atsipalaiduot reikia. Ir ar ten tu esi aerobiniai zonai, ar anaerobiniai zonai, ar reikia ten 70% taip pabūti, ar ten kvepuoti vienaip ar kitaip, aš tai siūlau nesigilinti. Jeigu tą dalyką žmogus daro tik dėl svevęs, dėl kažkokios meditacijos, sveikatinimo, kitų priežasčių, kuo mažiau žinosite, tuo geriau. Tuo labiau meditacija. Aš visiškai tiesiog tikrai norėčiau, kad pabandyti atskirti tą malonumą nuo, sakykime, galbūt kažkokių kitų niuansų. Taip, jeigu kyla tokie klausimai, o kaip bėgti šiek tiek ilgiau, sakykime, ten 3 valandas, ne? Arba vėlgi kyla noras aplenkti kaimyną, tada taip, vada jau teorijos reikalinga, tai yra fiziologijos, šiek tiek bent jau suvokti, kas tai yra tas aerobinis darbas, kai deguonis dalyvauja, arba aerobis, sakykime, kai deguonis nedalyvauja energijos gamybos procesuose, tuomet reikia pasigilinti. Bet vėlgi klausimas, ar man pačiam to reikia, ar tada man jau reikia trenerio, sakykime. Mm. Tai toksai, tai aš laiką skirstu, sakykime, į rezultato siekimą, elementaraus, nebūtinas ten kažkoks ten būtent įveikimas, bet dėl savęs rezultato siekimas, arba tai yra tiesiog hobis, laisvalaikio praleidimas ir taip toliau. Kitas pavyzdys, mes kažkaip bėgiodami vis norime prisirišti prie tos visos fiziologijos ir kitų dalykų, o kodėl, kai mes važinėjom dviračių, mes neprisirišam. Dviračių sporte tas tokie patys dalykai vyksta. Mm. Širdis ir yra ir fiziologiškai, tai visam paėmimus, tie patys procesai yra. Aerobinis lenksis, anaerobinis lenksis, audumaksas, nu čia kiek baisus kiek smaržiai. Mm. Bet jiegi vis tiek dalyvauja tame procese ir
Bet mes kažkaip negalvojom, kad mes čia sportuojam. Mes važiuojam su oranžiniu dviračiu iš taško A tašką B. Ir mes negalvojom, kokia čia mano zona yra širdis. Tiesiog taip. Man patinka važiuoti, tai yra mano hobis, tai yra mano praradimo laikas. Taip. Galbūt tai mano, va, ta meditacija, iš Vilniaus į Kauną nuvažiuoti su draugais dviračių takais. Tai ir į bėgimą galima lygiai taip pasižiūrėti. Ar aš ateinu į maratoną, nes noriu veikti vieną, du, trys maratonus, ar tik pabandyti įveikti. Ar man patinka bėgioti va, Ažolino parke, ar čia Vilniuje Vingio parke. Bet treneris svarbus yra šitam procese, tarkim, jeigu nori maratoną įveikti? Aš manau, kaip čia dabar, išsireiškiu geriau. Aš manau taip, nes turbūt mano tokia nuomonė yra dėl to, kad aš iš to pasaulio atėjau, ta prasme. Aš nesizduoju darbo be trenerio, aš nesizduoju sporto jau, bėgimo, kaip netikslo siekimo. Aš nuoširdžiai sakau, nebemoku išėjęs medituoti, nes aš galiu būti atsipalaidavęs tikrai ir man ten dažniausiai iš 10 treniruočių 8 yra lengvos ir aš ten tiesiog tą laiką būnu bėgime ir aš tikrai ten nevargstu, bet aš vis tiek jau, žinot, kraujai yra tas dalykas, kad reikia prabėgti tiek kilometrų per savaitę, būtent tokioj zonoje širdies ir nedaugiau, nei mažiau. O kaip treneris padeda, jis kažkokios programas sudaro bėgime? Taip, sakykime, pirmas dalykas tai pasako, kad pirmadienį poilsis, antradienį 12 km, tas ir tas pratimas, trečiadienį štangą pakilnosime, vakare prasibėgsi tiek kilometrų ramiai, penktadienį kažką stipraus darysime ir taip ciklas po ciklo prieini prie varžybų. Tai tiesiog, žinot, būt visi žinot, kad vat, kai eini į sporto salę, ten treneris tam padeda, sudaro, sakykime, mitybos planą, sudaro kilnojimų svarmenų planą, kaip priaugti rumenų, kaip numesti svorio, kaip ten tapti ištirmingesnių, būtent tam salės sporte. Čia tas pats. Čia planas reikalingas tam, kad tu, sakykime, atėjus varžybų dieną būtum kaip įmanoma greitesnis savo atžvilgiu. Tai tada tu turi sužinoti, ką, kaip daryti. Dar dėl ko treneris yra svarbus, sakykime, bent jau, vat, jau kuo prasalesniam sporte. Sportininkams irgi skauda. Sportininkai irgi kartais stingi, kartais pramiega, kartais ir sportininkai už lango būna -25. Ne, ir to noro nebūna. Ir, bet, ką tu žinai, tu atsidarai, sakykime, savo planą, tu žinai, kad 28 km ir tu bėgi, nei 26, nei 30, tu bėgi tos 28, nes tai plane parašyta. Tokia, žinot, atsakomybė atsiranda prieš trenerį. Ne? Ir kai tu juo pasitiki 100% ir kai tu žinai, kad tas žmogus veda tave link tavo tikslo, tai tu žinai, kad įsidėjo darbą tam, kad tu pasėtum savo tikslą, tai tu negali nei savęs nuvilti, nei jo. Tai užsimerki ir tiesiog darai tai, kas padaryt, kas parašyti yra. O dabar kaip treneris, pasakykit man, prašau, kokie dažniausiai mitai būna susiję su bėgimu? Aš tai žinau vieną, man tai, kai dariau tą sporto dydis nesvarbu, atsimenu, bėgimas buvo pirmoji treniruotė, kurią mes padarėm, tai buvo komentarai, bet tai viršsvarį turintis žmonės negali bėgioti. Aš sakiau, kodėl? Iš kur pas jūs tie komentarai? Ne, turbūt tas jau tie mitai, turbūt yra tas jau baisiausias mano girdimas ir žinomas tai, kad kenkia keliamas. Na, aš turbūt jau visiems nusibosiu sakyti, užėkit pas mane į blogą, atsidarykite. Kažkur esu netgi dėjęs visą tą mokslinį tyrimą, kur ten daugybę metų studijos atlitos ir kaip tik įrodyti, kad žmonės sportuojantis turi mažiau problemų su keliais, sakykime, negu tie, kurie nesportuoja. Mums kenkia sėdimas darbas, sėdima padėtis. Mūsų sąnariai, mūsų kūnas yra, sakykime, paruoštas, sukurtas judesiui, o ne statikai, tai yra nejudėjimui. Tai čia tas mitas, kur, wow, iki šiol, ta prasme, jisai sklaidžia ar ir. Bet yra kažkiek, bet vis tiek, tarsi, kad gali būt, kad kažkom tie sąnariai gal pakenkti, kad gydytojo apžiūra visai nepakenktų prieš. Žinoma, sakykime, čia galbūt kažkas panašaus ir į tech apžiūrą automobilių. Jis važiuoja, bet galbūt jau ten stabdžių kladėlis yra sudroštas, ar ten tepus reikėjo keisti prieš metus laiko, ar ten prieš pusmetį. Tai čia kažkas labai panašaus. Jeigu mums skauda kelius, arba ten kažkur kažkas yra negerai, tai galbūt problema nėra tose keliuose. O galbūt šiaip aš kažkur esu silpnas, per silpnas, per stiprus, kažkur kažkas negerai vyksta ir reikia pasikeisti tokius dalykus. Nepasikeisti, o pasitikrinti, pasižiūrėti ir išsiaiškinti, kodėl, kas, kaip. Tai va čia ateina į pagalbą kineziterapeutai, fizioterapeutai, bėgimo treneriai. Ateina į pagalbą nepranga, o sakykime, labiausiai svarbu yra avalynė sportinė. Tokie dalykai. Ir jeigu žmogus yra sveikas, o aš manau, kad čia iš
iš 100 žmonių 99 tikrai gali sportuoti, ten tikrai nėra jokių problemų. Tiesiog krūvis turi būti optimalus, pritaikytas man asmeniškai, o ne kolegai. Ir tikrai ne jūs ten kenksite keliams, ne jūs ten turėsite bėdų bėgdami į laukę kaip ir minus 30. Žiūrėtų būti kitas mitas ir kad ten visi bėgioja tik vasarą, nes žiemą šalta, žiemą jau negalima bėgioti. Aš tai irgi turiu standartišką klausimą, tai ką daryti žiemos sporto atstovams? Jiems irgi negalima laukia sportuoti. Kuo skiriasi slidinėjimas, biatlonas nuo bėgimo? Nieko, taip. Žmonės ant slidžių, bet jie žiemą prie minus 30, prie minus 25 daro treniruotės. Ar ten važybos vyko Sočyje, visi matėm, kokie ten buvo šalčiai. Tai lygiai taip pat ir čia. Apsirengi šilčiau, apsirengi aprangą, kuri tinkama žiemos sportui, tai yra žiemos laikotarpiu ir tu eini į trasą. Tai čia greičiausiai toks labiau, kur tas mažas tinguliukas, žinai, kad pasiteisi, ai, nu ne, šiandien lyja, šiandien lis, va, matau vienas debesėlis, yra tikrai lis, negaliu bėgti. Bet greičiausiai, kai turi nusistatęs, kad eini pirmin, ir tu žinai, kas bus, jeigu nebėgsi, ir žinai, kas bus, tai jeigu bėgsi. Kaip ir su egzaminais, visą laiką mes rasdavom pasiteisimą, kodėl aš šiandien negaliu mokytis. Tai ten neiškepiau vakarienės, neišvėriau, neiškepiau. Tai aš čia dar turiu kitą dalyką padaryti, tai čia reikia mamai paskambinti, draugas kažko klausia, tai mes laiką, lygiai pat aš gerai prisimenu ir tos pačius egzaminus, tai irgi kažkaip vakare ilgiau užsibūdau treniruoti, nes žinau, kad reikia vakare mokytis, tai tada tu randi, ką dar reikia padaryti vakare treniruoti, kad kuo vėliau grįžti, nes reikėjo sportuoti. O kiek sveikas gyvenimo būdas yra svarbus tame, kad tas sportas taptų gyvenimo būdu irgi? Sakykime, rezultato aukšto, tikrai aukšto, be sveiko gyvenimo būdo, turbūt nėra įmanomas. Nes rezultatą, sportinį rezultatą, sakykime, pasiekimą lemia ne vien, sakykime, tai, kad tu bėgioji ir ką sportuoji. Tai susideda iš tokių faktorių kaip poilsis ir miegas, tai yra beprotiškai svarbus dalykas. Poilsis ir miegas labai svarbus? Turbūt gal negis antras pagal svarbu, aš viso labiausiai vertinu tai, kad svarbiausias mano nuomonė dalykas yra mityba, kad jeigu žmogus siekia savo sportinio tikslo, tai mityba turi būti pirmoji vietoj, antroji vietoj yra polsis režimas, miegas, trečioji, sakykime, va, yra sportas, ir ketvirta dalykas yra ten tavo galva, kaip tu sėti, draugauji arba nedraugauji. Tai žinoma, kad galima tą mytybą numesti į šoną, galima nemiegoti, ir sakyti, kad va, pasiekiau tam tikrą rezultatą. Bet mes nežinome, kas būtų paraleliai, ta prasme, kitoje visatoje, jeigu mes būtume siekę rezultato, bet mytyba ir miega pastatė į tas vietas, kurias turi būti. Taip, mes galime pasiekti labai labai daug, bet visą laiką bus tokia riba, kurios mes negalėsime peržinti, mes ją prie jos prie. O jeigu mes susireguliuojame mytybą, susireguliuojame polso, tuomet tas sportas tą barjerą, tą kartelę dar labiau pakelia. Tai aš vis laikas vadovaujus iš tuo principu, kad sveikas gyvenimo būdas susideda iš keturių tokių segmentų ir tai tiesiog galima dar kartą pasikartoti, kad yra tiesiog fizinis aktyvumas, tai nėra sportas, yra fizinis aktyvumas, tai vaikščiamas, dviratis, riedučiai, krepšinis, na, nesvarbu kas, tai yra sportinė veikla, sakykime, apkrova kūnui. Antras dalykas tai yra miegas ir poilsio režimas, reikia mokėti dirbti, reikia mokėti atsijungti, išsijungti, palsėti nuo savęs, nuo gyvenimo, nuo sporto, nuo darbo, nuo rutinos, nuo žmonių ir tokį susidėlioti dalyką. Trečias dalykas yra mytyba. Tai čia iš viso visko priežastis ir nuotaikų gali būti ir nuovargio, ir tos pačios mūsų nuotaikos. Aš nekalbu apie ligas, ten iš viso atskira tema gali būti, tai tas labai labai svarbus dalykas. Nu ir tas ketvirtas, dabar vis labiau labiau pabrėžimas dalykas yra mentalika visa, jeigu taip pavadinkime, tai kaip tu draugauji pats su savimi, tai žinot, dabar visi pasitikėjimas? Ten, visi streso valdymas, negi dabar tos meditacijos labai stipriai populiarėja ir jas įneša į darbą, negi kiek yra koučerių, kurie mokinat, kaip stresą valdyti, stresinės situacijose kaip elgtis. Kaip save motyvuoti, sporto psichologai, psichologija visą. O yra kokia knyga, kurią tu skaitėjai pats arba rekomenduotum paskaityti? Aš skaitau labiausiai, bent jau mane žavi, tai yra meditacijos, tai aš skaitau visą, kas susijęs su budizmu. Tai aš stengiuosi, aš būtent va tų popsinių sporto knygų, būtent šitą temą neskaitau, nežinau. Aš turbūt turėčiau jas paskaityti, bet man ranka nekyla, kaip pas mane knygų sąrašas yra, kaip aš sakau, nebaigtinis. Ir dėja, aš renkuosiu tai, kas yra man maloniau, negu tai, kas būtina man būtų paskaityti, tai aš su mielu noru labiau renkuosiu Dalai Lamą ir jo knygas,
ir pasiklausau, sakykime, podcastų įvairių mokslininkų tematiką. Tai, gal turi kokį rekomenduoti klausytojams? Tai daktaras Longo, tai čia bus mano vienas iš mėgstamiausių mitybos specialistų, čia gerai kalbėtume apie tą temą, bet jis dažnai kalba ir visom kitom prasmėmis. Jis lygiai taip pat pabrėžia, kad ir mityba ne tik yra svarbu, bet ir poilsis, ir fizinis aktyvumas tai taip pat svarbu. Tai daktar Longo yra, turbūt, mano tas italų daktaras, toksai mokslininkas, jau taip sėdžius labai labai svarbus. Kadangi laida jau pabaigai eina ir mes jau turim tik šiek tiek daugiau nei minutę. O, greit laikas bėga. Labai greit laikas bėga. Gal turi kažkokių įkvėpimų klausytojams, ką patartum tiems, tarkim, kurie dar tik nori pradėti tą bėgimą ir dabar jau ruduo, ar jiems tą norą atidėti, ar kaip įkvėptum juos netidėti norą ir pradėti tiesiog eit pirmyn. Gerai, pakalbėkime ne kaip budistai, nes sakykime, aš galbūt taip įsivaizduoju, kad mūsų gyvenimas turi tašką, tašką B, ir jeigu aš turiu svajonių listą, sąrašą 1, 2, 3, 15, 18, nežinau, kiek ten mes prisirašę, ir kai su kiekvieną dieną mes atidedam, na, kad ai, vėliau, rytoj, ne šiandien, kitą dalyką, tai mes tą laiko tarpą sumažiname, ne, per kurį mes galėtume tais dalykais mėgautis. O gal mes atrasim, kad man labai patinka bėgimas ir po bėgimo ten suvalgymas, nežinau, banano, sakykime. Bet man tai patinka. Tai realiai, jeigu mes turime, nu, paimkime hipotetiškai, paimkime taip paprastai, mes turime 1000 dienų kažkam, ir kiekvieną dieną vis atidavėm, ir po 900 dienų mes tik tą dalyką atradome, tai realiai mes praradome 900 dienų, kai tuo galėjo mėgautis. Tai jeigu mastai galvoji, kad tu to nori, tai pabandyk. Tai turbūt būtų iš tokios serijos. Tai dėkoju tau, Daliau, už pokalbį ir visiems norintiems daugiau sužinoti apie bėgimą ir tai, kas vyksta. Dalius taip pat turi savo podcastą, tiesa. O, tikrai taip. Sekite Daliau Facebook'e Neko, tiesiog, ir rašyk Neko. Tiesiog Neko. Taip. Išmės juodą katiną. Ir ačiū Jums, kad klausėtės. Čia buvo Giedrė Valavičiūtė ir laida Dydis nesvarbu. O visų laidų įrašus galima rasti Žinių radijo interneto svetainėje žiniuradijas.lt. Sudie. Vis. Dydis nesvarbu.